Labą dieną. Tai aš, kol atidarys, pasidalinsiu tokią emociją. Šiandien teko dalyvauti Lietuvos radio diskusijoje apie pagalbinio apvaisinimo įstatymą. Girdėjote turbūt, kad yra ketinama atsisakyti reikalavimo įstatymę, jog būtų embrionai šaldomi neterminuotam laikui. Pripažįstant ir gerbiant jų žmogiškai orumą, pripažintant, kad jie yra žmogaus gyvybė genezės stadijoje. Na, vat, ir iš tikrųjų buvo gera patirtis pamatyti jauseną visuomenės arba, sakykime, išeiti iš savo socialinio burbulo ir pažiūrėti, kaip masto kiti. Ir dvi tokios išvalgos iš tikrųjų yra. Tai pirma išvalga yra tai, kad, na, aš nustebau, kai iš tų žmonių, kurie skambino, ten daugiausiai vyresnio amžiaus buvo, koks yra žinių trūkumas apie tai, kaip prasideda gyvybė. Jeigu vyresnio amžiaus žmogus paskambina ir bando gyvybės pradimą lyginti su masturbacija, tai supranti, kad, na, lytinė lastelė ir apvaišinta kiaušialąstė nėra tas pats dalykas, bet elementarių dalykų žmonės nežino. Sakant, kaip galima būtų pajuokauti ar ne, na, kad ir kiek norimas turbuokis, bet nei gyvybė sukursi, nei gyvybę nužudysi. Tai visai kitas klausimas. Bet čia nebūtų blogiausias dalykas. Blogiausias dalykas buvo tai, kad sutikau, kiekime, savo profesijos kolegę, jauną teisininkę, ir mes susikirtume dėl žmogaus embriono sampratos. Na, vat, ir mūsų įstatymuose įrašyta, kad žmogaus embrionas yra žmogaus, aš taip perfrazuoju, žmogaus gyvybė genezės stadijoje, ir ta medikai tam neprieštarauja, bet neprisikabino, kad ten įstatymė rašyta, kad yra žmogaus organizmas vystymosi stadijoje nuo tada iki tada. Ir organizmas tai nėra gyvybė. Tai parodykit man organizmą, kuris nebūtų gyvybė. Na, bet moteris buvo labai užsispyrus ir sakė, kad ne. Nu, nepaisant to, kad lietuvių kalbos žodynas visgi sako, kad yra sinonimai. Ir iš tikrųjų pagalvojau, kad, na, iš tikrųjų yra labai liūdna, kada specializacija, kad ir teisė specializacija tampa labai siauru objektu. Ir aš jos paklausiau, sakau, o jūs kur studijavote Vilniaus universitete? Ar turėjote kursą apie žmogaus antropologiją, apie tai, kas yra žmogus? Ne, neturėjome. Taigi, reiškia, siauras požiūris į žmogų, jisai tada žmogų automatiškai redukuoja ir dėl to yra priimami sprendimai, kurie, na, iš tikrųjų, na, redukciniai ir negerbintys žmogaus gyvybės. Tai sakyčiau, kalbant apie žmogaus gyvybės klausimo, tas multidimensinis žinojimas, multiprofilinis žinojimas, žinojimas tiek etikos, tiek teisės, tiek ir moralės, tiek ir antropologijos, netgi ir religijų pažinojimas mokymo yra labai svarbus, kad suprastum, kas tai yra. Na ir vieną tokį aspektą turbūt iš diskusijos su ja galiu įvardinti, ar ne, kad, na, visgi yra skirtumas tarp dviejų sąvokų. Vienas dalykas tai yra, kas yra žmogaus gyvybė, žmogaus gyvybės pradžia. Kitas klausimas yra, kas yra žmogaus asmuo. Tai nėra to pačio sąvokos. Žmogaus gyvybės klausimas yra medicininis klausimas. Ir jį reikia atsakyti pasitelkiant medicininius duomenis. O žmogaus asmens samprata yra filosofinė samprata ir taip pat būtent teisinė samprata. Ir nebūtinai tie dalykai koreliuoja. Ir tą bandysiu ir šiandien bandyti pasakyti, kad kai mes kalbam apie teisinius žmogaus gyvybės pradžios kriterijus, mes kalbam, na, ne visada apie žmogaus gyvybės pradžios kriterijus, bet kalbam apie žmogiško asmens, nuo kada teisė pripažįsta asmenį kaip žmogiškojų asmenių. Dabar turbūt reiktų pasakyti tokius, išskirti du dalykus. Kad visgi egzistuoja tokios dvi koncepcijos, nuo kada žmogus yra žmogus. Ir viena koncepcija yra, kad žmogus yra žmogus nuo gimimo, iš esmės, taip radikaliai pasakius, ir iš esmės teisiniai kriterijai, kurie valstybės yra taikomi, daugumoj jie iš esmės kalba apie žmogų, kaip jau gimusi žmogų. Ir kita koncepcija yra, žmogus, kai yra žmogus nuo pradėjimo momento, nuo pačios savo egzistencijos pradžios. Ir dabar priklausomai nuo to, nuo kada laikysime, kad žmogus yra žmogus arba žmogiškasis asmuo,
Nuo to tada iš atsiras ir klausimas, kokias teisės mes asmeniui pripažįstame. Nes teisė būtent žmogiškam asmeniui suteikia tam tikras teisės, iš esmės nediferencijuoja. Jeigu tai yra žmogiškas asmuo, tai jisai turi visas teisės, o ne tik jų dalį arba tik selektyviai kažką tai iš jų. Tačiau iš esmės teisė, kuri atsirado turbūt su Napoleono kodeksu ir turbūt yra apšvietos rezultatas, kada žmogus buvo iš tikrųjų susiaurintas iki žmogaus nuo žmogaus gimimo ir išreikštas tokiom savokom kaip teisnumas ir veiksnumas. Civilinė teisė ir ta mūsų civilinis kodeksas sako, ar ne? Civilinis teisnumas yra galėjimas turėti teisės, o veiksnumas galėjimas tom teisėm pasinaudoti. Tai teisnumas, turėjimas teisių, atsiranda nuo žmogaus gynimo. Ir tai yra Napoleono kodekso nuostata. Ir dabar atgal, ar gali žmogus iki gimimo turėti teisių, tai iš tikrųjų Napoleono kodeksas iš esmės tą galimybę daro sąlyginę. Jeigu krikščioniškoj sampratoj mes sakom nuo pradėjimo momento, vadinasi, ir nuo pat pradėjimo momento žmogus turi visas teisės, įskaitant ir teisę gyventi, tai sąlyginis traktavimas šitoje vietoje sako, kad tam tikrų teisių buvimas priklauso nuo jų realizacijos. Na ir paprastas pavyzdėlis. Mano žmona laukiasi ir aš savo būsimam kūdikiai nuperku automobilį. Ir padovanoju, sakykime, automobilį, ar ne? Tai jis tą teisę į automobilį, nuosavybės teisę, įgis, kai jisai gims. Kol jisai negimė, sakykime, ta teisė yra sąlyginė. O jeigu jisai negims, jis tos teisės ir neturės. Tai čia toks elementarus pavyzdėlis tos sąlyginio požiūrio į žmogaus teises, kuris paskui socialiniam kontekste irgi labai priklauso. Na, vat, ir šiandien kalbėjom būtent apie tai, ar ne, ar embriono teisės priklauso nuo to, ar jis bus panaudotas ar nebus panaudotas. Turbūt teisiškai žiūrint, turėtume sakyti, kad žmogaus teisės negali klasifikuoti priklausomai nuo situacijos. Jis turi būti traktuojamas, visi žmonės turi būti traktuojami vienodai, taip pat ir žmogaus embrionai turėtų būti traktuojami vienodai. Nesvarbu, ar jis bus panaudotas ar nebus panaudotas, tikrovė yra ta pati, tai yra tas pats žmogaus embrionas, tai yra gyvybė ir jis turi turėti tokias pačias teisės. Tai dabar būtent nesąlyginė, o absoliučia vaisiaus ar teisių iki gimimo koncepcija arba principų lemiasi būtent katalikų bažnyčia. Ne? Ir labai graži vieta iš katalikų bažnyčios katekizmo, kur ir pirmiausia yra vardyma, kad žmogus yra žmogus nuo pradėjimo momento ir taip pat ir žmogus asmuo, kas iš tikrųjų neatsirado iš kart, nesusiformavo katalikų bažnyčioje iš karto šitas supratimas, ar ne, nes buvo įvairių teorijų susijusių su tuo, kada siela įsikūnija, kada siela susijungia su kūnu. Moderni teologija, kuri jau laiko, kad žmogus nežiūri žmogų dualistiškai, kad tai nėra siela ar kūnas ir nekelia klausimo, kada siela, kaip sakant, į kūną įeina, bet žiūri į žmogų kaip kūno ir sielos vienovę, kaip neatskiriamus dalykus, šitą klausimą jau dabar automatiškai sprendžia ir tos problematikos kaip ir nepalieka, bet mūsų tėvams iš tikrųjų buvo truputėlį problematiška ir jie vadovavosi, sakykime, tokia ir daug, reiškia, ėmėsi tam tikrų aspektų ir taip pat ir iš žydiško supratimo ir taip pat iš graikiško mąstymo apie tai, kas yra žmogus ir kokia yra žmogaus gyvybės pradžia ir žmogaus asmens pradžia. Dabar, remiantis šitą koncepciją turbūt, pagrįšiu truputėlį atgal, būtent todėl, sakykime, mes turėjome mūsų įstatymą, vaiko teisės saugos pagrindų įstatymą, įtvirtintą iš esmės vaiko teisės konvencijos nuostatą. Tai buvo tas dokumentas iki šiol yra mūsų teisinės sistemos dalis. Vienintelis teisės aktas, kuris akivaizdžiai suteikia tam tikras teisės žmogui iki gimimo.
Vaiko teisės konvencijoje tai buvo ir šita preambulėje, bet 95-6 metais, kai buvo priminimas Vaiko teisės apsaugos pagrindų įstatymas, tuometiniai konservatoriai, ir tada už tai reikėjo jiems padėkoti, jie įrašė, kad kiekvienam vaikui, tiek iki gimimo, tiek ir jo, turi būti garantuota galimybė būti sveikam, normaliai vystytis fiziškai, bei praktiškai. Iš esmės tai reiškia, jis turi tam tikras teisės. Ir man tikrai labai liūdna, kad 18 metais, kai buvo pakeistas Vaiko teisės apsaugos pagrindų įstatymas, Lino Kukuraičio vadovaujami ministerija visgi nedėjo pastangų, kad šita nuostata išliktų ir jinai buvo panaikinta. Dabar kaip sakau, čia to laikas mūsų iš tikrųjų yra labai stipriai, mes vėluojam, tai aš tad turbūt praleisiu keletą dalykų ir pereisiu iškart prie esmės, žmogaus asmens pradžia. Na ir kaip minėjau, žmogaus gyvybė yra vienas aspektas, kada prasideda, kitas aspektas, kada žmogaus asmuo. Ir filosofai iš tikrųjų tą klausimą nagrinėjo. Ir šitai yra pagrindinė susijęs su Aristoteliu, kuris laikė, reiškia, pirmiausia sakė, kad na, žmogaus siela irgi vystosi. Ir yra laipsniško sielos vystymosi teorija, vegetacinė siela, gyvulinė siena, ta protingoji siela. Ir kada siela išsivysto į protingąją stadiją ir susijungia su kūnu, tada yra vat, žmogaus asmens pradžia. Tuo sekė taip pat ir kai kurie bažnyčios atstovai. Akvinitis Augustinas visgi kalbėjo irgi apie tai, truputį transformavę Aristotelio teoriją, jie kalbėjo apie tai, kad siela yra animuojama. Ir tai buvo apie 40 dienų po apvaisinimo. Taigi, ar ne, gyvybės pradžia buvo apvaisinimas, bet žmogaus asmuo tada, kada siela yra animuojama. Nepaisant to, katalikų bažnyčia visada sakė, nepriklausomai nuo to, kurioj žmogaus vystymosi stadijoje, abortas yra blogis, tai yra moralinis blogis. Bet skyrė žmogaus gyvybės pradžią ir žmogaus asmens pradžią. Na, vat, ir taip pat buvo vieni iš bažnyčios tėvų taip pat sakė, berods Tertulijonas, kad kai kūdikis pirmą kartą įkvėpė oro. Iš esmės šita samprata ir radikaliai pervertė į kitą pusę, vadovaujasi ir kai kurie šiuolaikiniai netgi krikščionės, jie grindžia tuo, kodėl galimas vaisiaus, reiškia, nėštumo nutraukimas iki pat gimimo, na, todėl, kad pažodžiu žiūrint, kūdikis pirmą kartą įkvėpė oro, tik tais, kada gimsta, tampa gyvas, tampa asmeniu. Matysime vėliau, kaip galima transformuoti šitą dalyką. Dabar žmogaus asmens pradžia. Teisiniai kriterijai iš esmės remiasi į mediciną ir yra tokie, sakykime, yra šeši. Tai pirmiausia, apvaisinimas, žmogaus gyvybės pradžia prasideda, kai vyro ar moters lytinės ląstelės susijungia. Kitas kriterijus tai yra implantacija. Ne visos susijungusios ląstelės implantuojasi, kai kurios pasitraukia. Ir protestantiškos, mūsų bičiuliai protestantai labai dažnai šitą implantacijos argumentą naudoja kaip argumentą, kodėl yra galimas, kiekime, ta vadinamoji post-morning pill, piliuliai po lytinių santykių. Nes dar nepraėjęs tos kelios dienos, 7 dienos berods, kada vyksta implantacija. Bet yra labai įdomus implantacijos pagrindimas teisinius. Kodėl implantacija yra žmogaus gyvybė, reiškia žmogaus asmens pradžia. Tariant, kai implantuojasi blastocitą į moters gimdą, ar ne, atsiranda tam tikri mainai, ar ne, pradeda gauti iš moters deguonį. Ir tas gavimas iš motinos deguonės, kai kurių protestantų teologų yra traktuojamas vata pradžios eilute. Gyvybės alsavimas atsiranda, nes gyvybė yra, mes kvėpuojame būtent deguonimi, taigi kai blastocitas susijungia su, jis įsitvirtina gimdoje ir gauna deguonį, jinai pradeda kvėpuoti. Ir tai yra gyvybės pradžia. Toks labai gražus bičiulių protestantų aiškinimas gyvybės pradžios. Kitas kriterijus yra segmentacija arba atsiskyrimas. Žinote, yra monozigotiniai dvyniai, ar ne, kurie susijungia, pasidalina ir po 14 dienų ir tada toks argumentas yra, kad, na, reiškia, žmogus negali pasidalinti su savimi.
Vadinasi, reiškia, žmogaus asmuo susiformuoja tik tada, kai vat, įvyksta pasidalinimas, taigi nuo vadinamosios segmentacijos. Kitas kriterijus, kuris atsirado su šiuolaikinė medicina, tai yra smegenų neurologinės funkcijos pradžia arba smegenų gimimas. Aš jau rodžiau truputėlį anksčiau. Va, kas yra laikoma žmogaus mirties momentu, tai kraujotokos kvipavimo negrįžtamas nutrūkimas arba kitas kriterijus, jo smegenų visų funkcijų visiškas ar negrįžtamas nutrūkimas. Tai antras kriterijus teisinis yra naujesnis ir jo atsiradimas, ar ne, kad mirtis konstatuojama ne tik, kai nustoja plakti širdis, bet ir kai nustoja registruoti smegenų bangos, pradėjo leisti galvoti, kur yra neurologinė žmogaus pradžia. Ir su neurologiniu žmogaus pradžia buvo pradėtas sieti naujas gyvybės žmogaus asmens pradžios kriterijus. Ir tuo metu, kada yra pirmą kartą registruojamas na, smegenų impulsas arba smegenų kamienų arba smegenų žievės, irgi skiriasi laike, yra laikoma, va, mes galime sakyti, kad mes jau turime žmogiškai asmenį. Ir čia yra labai įdomu būtent šituo kriterijumi, dabar remiasi kai kurios Jungtinės Amerikos valstijos, kurios nori keisti teisinį reguliavimą, nuo kada prasideda žmogiškasis asmuo, nes tas klausimas, nuo kada prasideda žmogiškasis asmuo, reiškia, kad po to jau tu nebegali laisvai su juo elgtis ir turi pripažinti jam tam tikras teisės. Tai keilėje valstybių atsirado taip vadinami heartbeat law, širdies plakimo įstatymai, ir iš mės širdies plakimas yra nekas kita, kaip veiksmas, kurį inicijuoja nervinė veikla, nervinės veiklos buvimas. Vienas iš pirmųjų, sakykime, nervinės veiklos įrodymų, kad vaisius yra gyvas, būtent yra širdies plakimo pradžia. Kitas kriterijus, kuris yra turbūt pats populiariausias ir pats dažniausiai naudojamas teisė yra vaisiaus išgyvenamumas arba viability. Na ir aišku, jeigu tam ideologiniam spektrui mes galim kalbėti ir apie gimimą kaip tokį. Bet jeigu mes lyginsim vaisiaus išgyvenamumą, viability ir gimimą, tai turbūt reiktų pasakyti tai, kad na, iš esmės vaisiaus išgyvenamumo kriterijus, tai yra, reiškia, nuo kada vaisius ištrauktas iš moters kūno gali savarankiškai gyventi, ar pats savaime, arba su medikų pagalba. Ne? Iš esmės, tai yra vaisiaus gimimas. Iš esmės. Tai iš esmės, tai yra tas pats gimimo kriterijus, tik tais turi papildomąją dedamąją, kad tai yra susijęs su tam tikra pagalba. Iš esmės, tai yra modifikuotas vaiko gimimo kriterijus, kuris, sakykime, gimimas, kuris įvyksta anksčiau laike. Bet jeigu vaikas negali išgyventi, ar ne, tai tada yra netiestas tas laiko momentas, tada yra visai kitos žaidimo taisyklės. Iš esmės, garsi byla Roe versus Wade Amerikoje nustatė būtent šitą kriterijų. Nu, ir keletą tokių momentėlių yra, kurie yra labai svarbus iš tos bylos. Pirmas yra citata iš teismo doktrinos, kuri truputį parodo, ar ne, požiūrį aukščiausio teismo teisėjų į gyvybės klausimą. Jie iš esmės atsisakė pasirinkti tam tikrą pusę arba taikyti tam tikrus medicininius, filosofinius, antropologinius, teologinius argumentus. Jie atsisakė naudoti juos, nes tai būtų reiškia pasirinkti vieną arba kitą pusę. Ir ką jie paėmė? Jie paėmė, sakykime, tokį pragmatinį požiūrį, kurį padiktavo planuotos tėvystės asociacija. Jį galima vadinti, sakykime, tam tikrų balansų, nors, kalbant apie žmogaus gyvybę, didelis klausimas kyla, ar čia mes galim kalbėti apie kažkokį tai balansą, kai vienu atveju, 100% garantuojant, sakykime, moters teises, kitu atveju vaisius yra sunaikinamas. Tai atvirkščiai, jeigu yra situacija, tai taip neįvyksta.
Na, vat ir logika planuotos disociacijos buvo labai paprasta. Pats gyvybingumas yra medicinis kriterijus. Tuo metu tai buvo 28 savaitės, 50% tikimybė, kad iš moters gimdos ištrauktas ar vaisius galės išgyventi pats arba dažniausiai pats tai tikriausiai nelabai, bet su medikų pagalba. Tai vat, kol iki to momento bet kokios jiems suteiktos teisės yra suteikiamos nėščios moters sąskaita. Ir taip daryti negalim. Po to, kai vaisius gali išgyventi, valstybė, ir po to atsirado tam tikra vadinamas trimestro vadinamas reguliavimas, sako, po to, kai vaisius yra gyvybingas, ne, tai valstybė yra laisva uždrausti ir neleisti nėštumų nutraukimų, arba jį labai stipriai reguliuoti. Iki tol, kol vaisius nėra gyvybingas, valstybė, pirminis tekstas variantas buvo, kad negali reguliuoti, po to buvo šiek tiek modifikuota eilėje bylų šitas reikalavimas, nes vis tiek per teismus buvo bandoma šitą vaisius išgyvenimo kriterijų ginčyti, riboti, švelninti ir taip toliau. Tai vat, vaisės gyvybingumas, kaip pagrindinis turbūt teisinis kriterijus, kuris yra taikomas Amerikoje ir taip pat juo remiamės ir eilėje Europos valstybių. Čia jūs matote va, tą momentą išgyvenamumo. Na dabar dėl šiuolaikinės medicinos jisai turbūt pasistūmė iki 21-22 savaičių, tai to antrojo trimestro antrąją pusę. Bet klausimas turbūt būtų, va čia, kaip skirtingose valstybėse pavyksta, na, sakykime, skirtingose valstybėse priklausomai nuo medicinos lygio skirtingai, na, tas išgyvenamumo momentas yra konstatuojamas arba matomas. Ir iš tikrųjų, turbūt, vieną tokį aspektą reikėtų paminėti, ar ne, kad Airija, kurią mes visada laikėme, ta valstybė, kuri vienintelį savo įstatymuose, konstitucijoje turėjo aiškiai įvardintą tekstą, kad žmogaus gyvybė yra saugoma ir iki gimimo, atsižvelgiant į moters sveikatą, bet ir iki gimimo, tai buvo vienintelė Europos valstybė. Po to, kai vyko referendumas, 18 metais įstatymas buvo pakeistas ir jie būtent pasiėmė amerikietišką išgyvenimo kriterijų, sakydami, kad vaisios gyvybingumas, apibrėžimas kaip nėštumo momentas, kaip pagrįsta gydytojų nuomonė, vaisius gali išgyventi už gimdos ribų be ypatingų gyvybę palaikančių priemonių. Netgi griežtes, taip pasime, liberalesnis negu amerikietiškas variantas. Puikiai galit suprasti, kad 21-22 amžiaus vaisius jisai negali dar išgyventi, realiai nuo 28-9 savaitės gali išgyventi. Iš mės Airijai teisino labai liberalų abortų teisinį reguliavimą. Tokie švytuokliai įvyko. Na, bet ir man jau rodo, kad laikas mūsų baigės, ar ne, bet, nežinau, jeigu dar skristi porą minučių, tai keli bandymai apriboti, aš gal tik įvardinsiu labai trumpai, kokiu būdu bandoma šitą, na, pastumti, sakykime taip, arba apriboti šito kriterijaus taikymą. Tai tokias turbūt trims priemonėm. Pirmiausia, nustatyti naują kriterijų, kada žmogaus gyvybė yra prasideda, na, žmogaus asmo prasideda anksčiau ir tai yra vadinami širdies plakimo įstatymai, kad žmogaus asmo yra nuo širdies plakimo pradžios. Tai yra 8 savaitės ir daugumoje valstybių Amerikoje, na, arba yra jie nepriimti, inicijuoti nepriimti, arba teisme užginčyti, arba teismai uždėję, sakykime, vadinama injunction, tai yra neleidimą tam įstatymui įsigalioti. Ir čia reikia pasidžiaugti, turime vieną precedentą, Teksasą, kuriame šitas įstatymas galioja. Ir ką jie padarė, kad niekas negalėjo padaryti, nuginčyti valstybės lygmenio šito įstatymo įsigaliojimo. Paprastas dalykas. Jie pasakė
mes nenustatome valstybei pareigos traktuoti, kad širdies žmogos asmo prasideda nuo gyvybės pradžios, bet mes suteikiam galimybę bet kuriam asmeniui teisme ginčyti žmogaus gyvybė, žmogaus asmens pradžią. Tai reiškia, bet koks medikas toje valstijoje gali būti paduotas į teismą, remiantis tuo Harbit Law, kad jisai padarė neteisėtą abortą, padarė žmogžudystę, nes tai yra žmogiškasis asmuo. Ir tai iš tikrųjų riboja drąsą arba norą, sakykime, abortus atlikti. Šitas Teksaso įstatymas dabar yra ginčiamas JAF aukščiausiame teisme ir įdomu, kas bus pasakyta, nes ne valstybės pareiga, bet žmogaus kito piliečio teisė ginčyti neštumo nutraukimo, laikant, kad tai yra žmogaus gyvybės atimimas. Tai vienas iš būdų, kiti du būdai yra, reiškia, riboti neštumo nutraukimo formų įvairovę, tai yra kai kurias abortų atlikimo formas pripažinti negaliojančiamis. Čia yra įvykusio dalinio gimdymo aborto draudimas. Nekomentuosiu labai plačiai, bet mintis yra ta, kad tam tikrais atvejais, kai yra, reiškia, vaisio gims žūsta arba yra naudojama tam tikrai aborto tikslu, reikia ištraukti kūdikį iš moters gimdos. Ir šitas įstatymas sako, jeigu ištraukima galvutė išeina arba iki kūno dalies, iki bambos, tada yra laikoma, kad yra įvykęs dalinis gimdymas. Ir kadangi įvykęs dalinis gimdymas, tai jau yra gimęs vaikas ir dėl to negalima jau jo sunaikinti. Ar ne? Pas mus gimimas suprantamas, kai viso vaisiaus pasirodymas. Šitoj vietoj, ką jie padarė, pasakė, dalinio vaisio pasirodymas užtenka, kad mes laikytume, kad vaikas jau gimė. Tai tokia gudri technika. Ir dar vienas aspektas arba būdas, tai yra gyvų kūdikio apsaugos įstatymas. Abu šitai įstatymai buvo Bušo jaunesniojo laikais ir iniciatyva priimti. Tai yra nustatyti, kad jeigu yra aborto metu gimsta iš esmės visgi gyvas kūdikis ir gimęs gyvas, jis apibrėžiamas pagal kriterijus ar ne, kad kai jis po išstumimo arba ištraukimo kvėpuoja arba kurio širdis plaka, pulsuoja bambagyslė arba yra tam tikri valingi raumenų judesiai, iš esmės tai yra gimęs gyvas kūdikis ir tai yra gyvo žmogaus veiksmas ir dėl to po to atlikti bet kokius veiksmus, kurie to gyvo žmogaus gyvybę nutrauktų, yra negalima. Tai vat tokie keli būdai, kaip bandoma tą kriterijų, išgyvenamumo kriterijų bandyti riboti arba reguliuoti. Liūdna pasakyti turbūt, bet kad iki to, kad mes prieitume iki galimybės nustatyti kriterijų, jog žmogaus asmo prasideda nuo apvaisinimo momento, turbūt čia turbūt reikia turbūt antro Kristaus atėjimo. Tikrai nelabai turbūt yra įmanoma, bet man norisi pabaigti su kažkuo tai viltingu būdu, viltingu aspektu, tai tas aspektas būtų toksai. Galima kovoti su neštumo nutraukimu, arba galima pasirinkti kitą būdą, sudaryti sąlygas, kad neštumo nutraukimu būtų kuo mažiau, kad moteris rinktųsi gimdyti. Ir labai gražus pavyzdėlis Vengrijos socialinė politika, kuri davė netikėtą rezultatą. Dėl socialinės politikos, ko jie neprognozavo, per 10 metų jie pas juos 40% sumažėjo abortų. Tai tik parodo, kad socialinis ekonominis kontekstas, kuriame gyvena moteris, yra labai stiprus faktorius, lemiantis moters apsisprendimą turėti kūdikį arba jo neturėti. Tai šitą kryptim turbūt ir palinkėsiu mūsų įstatymų leidėjams ir eiti ir tą dalyką investuoti. Ačiū.